Sveiki, aš Artūras Šimkus, VS Fitness sporto klubo treneris. Šiandien mes pakalbėsim apie tai, ką klientas turi žinoti, atėjęs pirmą kartą į sporto klubą. Tai mes, jis ateina pas trenerį, mes nusistatom kūno proporcijas, pagal tai mes jam sudarysim programą, treniruočių grafiką, pagal kurį jis, ta prasme, turės treniruotis. Kokia dažniausiai daroma klientų klaida žmonių, kad jie atėję pradeda patys treniruotis, to nesusidarė ir, ta prasme, išsireguliuoja kūno proporcijas. Apatinę kūno dalį mes mažinsim, tai yra duosim daugiau aerobinio krūvio, kad ji stangrėtų, ryškėtų, mažėtų. Pečių juostą mes šiek tiek paplatinsim, kad vizualiai, ta prasme, atrodytų kūno proporcijos gražiau. Visa kita daugiau darysim su sujunginėdami pratimus tam, kad daugiau vyktų toks kaip riebalinis deginimas, nes visą apatinę dalį reikia kuo daugiau sumažinti tam, kad atsirastų gražios kūno proporcijos. Šiek tiek dabar apatinė kūno dalis dominuoja, liemo pas ją yra labai geras, viskas tvarkoj, tik reikia pečių juostą praplatinti, kad susilygintų su apatinė dalim ir bus labai gerai. Dabar mes eisim, parinksim pagal tai pratimėlius. Matėte, nustatėme šiandien kūno proporcijas, pagal tai parinkame, kokie būtų teisingiausi pratimai, padarėme treniruotę ir atminkite, nesvarbu, ką rodo svarstyklės, svarbu, ką rodo veidrodis. Judėsime toliau.